labas vakaras. Ačiū Vilniui už tokią atmosferą. Tikrai super buvo. Gaila, kad nepavyko tik padovanot pergalės, bet ką ir kalbėjom Rūbinė, žaidžiant su tokiu priešininku, pagrindinis dalykas yra drausmė. Turim žaisti labai drausmingą krepšinį, gynyboje ir puolime. Pirmoji pusė, ta drausmė buvo, manau, aukščiausiame lygyje, padarydami vieną klaidą per 20 minučių, čia yra super rezultatas, bet trečiam ketvirtį pradžioje vėl atiduodami iniciatyvą, padarydami klaidas ir per ketvirtį 5 klaidos, tai yra tai, ko mes nenorime. Ir čia pagrindinis dalykas, manau, puolime ir gynyboje drausmė ir tą turime labai, labai, labai gerai daryti. Taip negalime, nusprendę, kad su Rodrygėsu einam pro viršų, negalime mes bandyti eiti pro apačią ir taip jis mus bausti tritiškai. Taip kad čia tik tai vienas dalykas. Todėl, kad bandėm Ado neišleidom, nes Adas kaip ir žinom, ką mums gali duoti, bandė Marių. Užtat ir Ado neišleidom. Norėjom daugiau minučių Mariui, kad pasižiūrėtų toj pirmoj pozicijoj. Patiko, kad tai matėte? Nelabai. Momentais buvo gerai, pirmoji pusė tikrai buvo gerai, jo intensyvumas gynyboje ir pats žaidimo organizavimas buvo gerai, bet antroji pusė pasipylė ne tik dėl jo klaidos, ne tik dėl jo kaltės, bet nu, tai yra komandinės klaidos. Praradome dalį savo žaidimo puolime. Ką su juo žaidėm, bandydavom jį išnaudoti daugiau situacijose, kai kuriuose praradom tai. Ir aišku, nuo suolo tą energiją, tą žaidimo užgreitinimą, mažesnį žaidimą kaip žaidimą mažesnių penketų, su juo tai mums buvo tikrai gerai. Ir tas paskutinės dvejos rungtynės ir pats Lukas gerai tikrai labai žaidė ir tą treniruotėse matėm, kad tai mums yra tokia kitokio krepšinio dalis. Buvo gerų ir blogų momentų. Buvo, kaip pradžioje buvom nusprendę, kad rizikas kažkokias tai prisiimam su kažkuo, su jais bandome tvarkytis, neleisdami kitiems žaidėjams atsidaryti, taip kad gan neblogai buvo pradžioje, nors jie rezultatyvus buvo. Bet antroji pusė vėl padarėm, sakau, tų tokių klaidų gynyboje, kurios yra visiškai tai yra apie drausmę, tai yra kalba. Šiandien galima pasakyti, tikrai buvo daugiau, žymiai daugiau gerų momentų. Ir buvo tai tas, kai drausmė, sakau, laikėmės ir žaidėm, bandydami atakuot per ką norim, kokiose pozicijose, tai buvo tikrai tarpais tai labai gerai atrodyti viskas. Trenerė, apskritai, kas nors gali Pau Gasolį vienas prieš vieną sustabdyti Europos čempionatį? Mes matėm, šiandien buvo daug pastangų įdėta, bet dengi dešinį įsikairį yra atvirkščiai. Tai yra labai geras pasakymas, tai yra Europos krepšinio žvaigždė, ne, ir aukščiausio lygio krepšininkas, aukščiausio lygio profesionalas, taip kad nu, jisai jau įrodęs yra eilę metų, kad toks yra ir jis tik tai tą kiekvienais metais patvirtina, taip. Aš manau, kad individualiai sustabdyti labai yra jį sunku. Aišku, buvo tikrai gerų momentų šiandien mūsų didelį, tikrai tam kontakte tikrai gerai dirbo kartais, ten ne tik jų buvo kaltė, taip kad, nu, yra išeitis, aišku, jį bandyti neutralizuoti, dvigubinti, bet tada atidarai tu kitus žaidėjus. Matėm šiandien situaciją paskutinėmis sekundėmis, bet rinkti lyderio darom, kas galėtų būti kitas lyderis? Mes skaičiavom šiandien, kad tai gali būti situacija Jonas su Mantu prieš Gazolį, kad gynybą ir truputį ne iki galo pavyko tai gyventinti, ką norėjom. Taip, bet, nu, pasibaigė tai metimų aštrių prasiveržimų, ką ir norėjom, kaip ir, nu, kad Mantas atakuotų. Taip. Turėsim ir kitokias situacijas. Nu. Treneri, baigėsi repeticijos, kaip įvertintumėte komandos pasirengimą, kiek jinai pasirengusi jūsų, ar jūsų padėjai?
Žinot, labai sunku būtų galima buvę įvertinti, jeigu Lukas būtų su mumis. Nes dabar vėl tas toksai treniruotėse, tas vėl truputį persistumdymas pozicijose, žaidimas, ką truputį rotacija keisis, vėl toks... Nesinori sakyti, kad tai ieškojimas kažkoks bus, bet kažkoks tai truputį vis tiek bus ieškojimas čempionato eigoje. Ir mes treneriai ir žaidėjai turim tam labai greitai prisitaikyti ir tą įgyvendinti tuos visus, ką norim, dalykus.